atrasta iš naujo. Iš arterijų lašas kraujo. Ir džiaugsime, ir skausime savą. O Lietuva, priesaikos žodžius ištars naujasis Lietuvos Respublikos prezidentas Rolandas Paksas. Pirmą kartą bendros nepriklausomų televizijų tiesioginės transliacijos, iškilmių apžvalgos, išsamūs komentarai. Būkime kartu. Išrinktasis pirmesnis turėtų pasirodyti, matom, privažiuoja automobiliai ir kaip tik iš jų išlipa išrinktas prezidentas Rolandas Paksas. Su žmona Laima. Taip, ponia Laima greta, taip pat turi atvykti ir vaikai, matom šalia esančius ir vaikus, tai yra jų duktė Inga ir sūnus Mindaugas. Taip pat kartu kitų automobilių atvyko ir jų tėvai, teisingiau išrinktojo prezidento Rolando Pakso tėvai, Elena Paksienė ir Feliksas Paksas. Na, šiuo metu mes ekrane jų nematom, kadangi jie su kitų automobiliu privažiavo prie kito įėjimo ir taip pat ateis į plenarinių posėdžių salę, kur dalyvaus iškilmingame Seimo posėdyje. Pasitinka vėlgi Seimo pirmininkas Artūras Paulauskas, atvykusius garbingus svečius į Seimą. Taip, kaip šitų namų šeimininkas, pasisveikino su visa šeima ir kviečia užeiti. Išrinktasis Respublikos prezidentas, jo ekscelencija Rolandas Paksas. Aš, Rolandas Paksas, prisiekiu tautai būti ištikimas Lietuvos Respublikai ir Konstitucijai, gerbti ir vykdyti įstatymus, saugoti Lietuvos žemių vientisumą. Prisiekiu sąžiningai eiti savo pareigas ir būti visiems lygiai teisingas. Prisiekiu visomis išgalimis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę, tarnauti tėviniai demokratijai, Lietuvos žmonių gerovė. Te padeda man Dievas.
iškilmingas Lietuvos Seimo posėdis baigėsi. Dabar nepriklausomybės aikštėje vyks karinis paradas. Kaip matėm, prezidentai stabtelėjo prie Lietuvos vėliavos ir jai nusilenkė. Tvirtai tikiu, kad Lietuvos kariuomenė taps lygiavertę Šiaurės aljanso pajėgų partnerė, o Lietuvos karys bus drąsos ir vyriškumo pavyzdys Lietuvos jaunimui. Ačiū. Gerbėmieji, Lietuvos ginkluotojų pajėgų paradą Respublikos prezidento Rolando Pakso inauguracijos proga pradeda karinių oro pajėgų lengvieji atakos lėktuvai L-39. Skrydžiui vadovauja lengvųjų atakos lėktuvų grandies vadas kapitonas Sergejus Buidinas. Rikiuotė, tai! Ginkluotojų! Tai Lietuvos Respublikos prezidentui Rolandui Paksui pagarbą atiduos oro erdvės saugumą šiuo metu užtikrinantis sraigtasparniai Mi-8. Prezidentinis sraigtasparnį pilotuoja ir skrydžiui vadovauja karinių oro pajėgų antrosios aviacijos bazės vadas pulkininkas leitenantas Artūras Leita. Žygiuoja mūsų nepriklausomos valstybės kariuomenės sudėtinės dalys, įvairių pajėgų kariuomenės atstovai. Iš ties, aš manau, kiekvienam lietuviui, kiekvienam piliečiui tai turi sužadinti tvirtus patriotinius jausmus, kad šiandien mes jau gyvename savo valstybėje, mūsų nepriklausomą Lietuvoj. Svarbiausiai perdavimas be jokios žemės drebėjimo, netgi be dantų grįžimo jokio. Štai, aš jau pasikartosiu, taip turėtų būti Lietuvoje 2-300 metų. Į arkikatedrą, baziliką, kur bus aukojamos šventos mišios už Lietuvą, už naująjį Lietuvos Respublikos prezidentą Rolandą Paksą. Bet kaip jūs suprantat, iš mišių televizijos transliacijos nebus. Iki greitai pasimatymo. Tai saugo aukščiausias jis mūsų tautą ir tai suteikia visiems mums drąsos, su atsakomybė, kantrybė bei meilė sąmoningai kurti Lietuvoje darną ant tvirtų krikščioniškų pamatų. To melsti šiandien susibūrėme šioje šventovėje ir už tai aukojame šventųjų mišių auką, kuris mūsų sutelkė prie dieviškųjų paslapčių stalo, įdant viešpats, pamaitinęs gyvąją duoną, siūstų mus tarnauti savo broliams ir seserims. Jau išrikiuota yra garbės sargybos kuopa, kaip matom dešinėje pusėje, o abu prezidentai per aikštės vidurį raudonų kilimų, kaip pagarbos ženklo raudonų kilimų, eina į centrą, į aikštės vidurį. Lietuvos Respublikos prezidento vėliava! Nuleis! Nuskambėjo kopos vado komanda ir šiuo metu, kaip matom, yra nuleidžiama Lietuvos Respublikos prezidento Valdo Adamkaus prezidentinė vėliava. Salė įeina Lietuvos prezidentui.
Ir matom, jo ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentas Rolandas Paksas, taip pat prezidentas Valdas Adamkus. Kaip minėjau, tai yra svarbus tiek teisiškai, tiek istoriškai momentas, nes nuo šio dekreto pasirašymo nustoja galių, prezidentinių galių buvęs Lietuvos Respublikos prezidentas Valdas Adamkus. Dabar prezidentas Paksas pasirašo dekretą, kad pradeda savo kadenciją. Galima būtų vertinti, kad tą vieną sekundę nuo vieno dekreto pasirašymo iki kito dekreto pasirašymo Lietuva neturėjo prezidento, bet kadangi konstitucija numato, kad prezidentas pradeda eiti pareigas prisiekęs, taigi, kad tai yra labiau toks protokolinis momentas ir be abejo Lietuva be prezidento nebūtų. Dabar prezidentas Adamkus prezidentui Paksui perdoda didįjį prezidentą antspaudą. Aš noriu pasakyti, kas taip balsavo. Ne tik valstybės simbolis, bet ir visos tautos pasitikėjimo dokumentas jums, jūsų. Ir šiuo metu mes matom, kad ekscelencija Rolandas Paksas kaip tik uždeda šį ordiną su aukso grandinė ant prezidento Valdo Adamkaus kaklo. Kariūnai gerbė ginklų buvusį prezidentą Valdą Adamkų, na, o naujasis prezidentūros šeimininkas, prezidentas Rolandas Paksas, paspaudžia ranką buvusiam šeimininkui prezidentūros Valdui Adamkui ir poniai Almai. Na, o dabar matom, kaip yra. Taip, labai šiltai atsisveikina. Ir spontaniškai, tai nebuvo numatyta plane. Jam taip išėjo. Ir manau, kad tai yra labai šaunu ir gražu, kad taip draugingai iš tikrųjų atsisveikina. Na ir matėm, kaip prezidentui Valdui Adamkui įteikiama jo prezidentavimo kadencijos vėliava. Ponios ir ponai, jo ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentas Rolandas Paksas. Ir matom, kaip matom, išeina kaip tik prezidentas, ekscelencija Rolandas Paksas. Kariūnai ginklų gerbė naująjį šalies vadovą. Ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentė. Garbės sargybos kuopa išrikiuota. Kuopos vadas kapitonas Kondratavičius. Orkestras groja maršą, o prezidentas lydimas vado apeina visą garbės sargybos kuopą. Apeina rikiuotę. Prezidentūros į specialiai paruoštą pakylą. Kaip matom, dabar naujajam Lietuvos Respublikos prezidentui, ekscelencijai Rolandui Paksui, įteikta jo prezidentinė vėliava. Nuo šiandienos skaičiuojamus 5 metus. Dabar jis perdoda kopos vadui. Jis turėtų perduoti 4 kareiviams. Jis bus išlankstyta. Ir pakelta.
atkreipsi dėmesį tai, kad vėliavos išlankstymas yra inauguraciniai ceremonijoj naujas elementas, kaip prieš 5 metus buvo inauguruojamas prezidentas Valdas Adamkus, šio išmilmingo momento nebuvo. Tačiau manau, kad tai gražus naujos tradicijos elementas, kai visiems susirinkusiems visų akivaizdoje yra išskleidžiama naujo prezidento vėliava. Pasisuko, kad jie visi matytų ir dabar neštam, kad jie išnykėtų. Prezidentą Rolandą Paksą sveikina Lietuvos miestų vėliavos. Dalintos į 4 regionus - Aukštaitiją, Dzūkiją, Suvalkiją, Žemaitiją ir toks improvizuotas, gražus visų miestų ir miestelių vėliavų paradas. Nes jų yra 113. Tai irgi nauja tradicija. Anksčiau truputį buvo sąjūdžio pirmieji mūsų mitingai ir seniai buvo, dabar jau įgijo pilną brandą, dauguma mūsų miestų ir miestelių įsigijo tas vėliavas. Ir turiu pasakyti jums, kad tose miesteliuose ir miestuose buvo didelis vargas atrinkti tarp tų, kurie daugelis, kurie buvo norintieji, norėjo būti vėliavnešiais ir savo vėliavas atvežti iš sunkumų, kurį, pavyzdžiui, jau negalėčiau pakelti tokio sunkumo, išlaikyti ramų veidą bet kokioje situacijoje, nei džiaugtis, nei liūdėti, ramų rūvelę. Jis man atėjo labai lengva. Joji atkurta po 90-ųjų metų. Ir džiaugsime, ir skausime savo.